Sveiki visi. Mes tęsime mūsų susitikimus. Jie vadinasi mistagoginiais susitikimais ir jūs jau uždavėte klausimą, kurį aš anąsyk bandžiau minėti, bet dabar galima būtų jį dar kartą apibrėžti ir akcentuoti, kas tai yra mistagogija ir kodėl vieni Švento Kirilo Jeruzaliečio pamokslai vadinasi katechetiniais, o kiti vadinasi mistagoginiai. Tai katechezė, kaip sakiau, yra procesas apmokymo žmogaus, kuris nori būti krikštytas, kuris tradiciškai vykdavo gavėnios metu. Iki gavėnios žmogus išreikšdavo savo valią būti krikštijamas, o 40 dienų bėgyje gavėnios metu katechetas, kuris galėjo būti arba vyskupas, arba kunigas turintis vyskupo specialų palaiminimą tam, turėjo galimybę apmokyti krikščionybės pagrindų tuos besiruošiančius krikštui žmonės. Svarbiausia buvo suteikti tokį krikščionybės suvokimą žmogui, kad jis atliktų atgailos ir atsivertimo veiksmus, kad jis norėtų pakeisti savo gyvenimą ir norėtų atsigręžti į Kristų ir gyventi pagal Evangeliją. Tai mes minėjome anąsyk tokį žodį graikišką metanoje arba metanija, kuris yra biblistų dažnai vadinamas pagrindiniu Naujojo testamento žodžiu, lietuviškai paprastai verčiamas atsivertimas žodžiu. Jis susideda iš dviejų žodžių, tai yra nus protas ir meta, tai arba po, arba žymi pasikeitimą tas žodis, tai būtent metanija yra tam tikras proto pasikeitimas, tai yra suvokimo pasikeitimas, kai žmogus iš naujo pamato savo gyvenimą ir būtent patyręs tą atsivertimą pakeičia jį, kad jo gyvenimas eitų kita linkme. Katechezės pagrindinis tikslas buvo taip supažindinti žmogų su krikščioniškuoju mokymu, kad jis priartėtų būtent prie Kristaus, kad, kaip mes skaitėm čia, jis labiau priartėtų ir prie šventosios dvasios, pajustų jos dvelkimą ir taip apgręžtų savo gyvenimą, kad tas gyvenimas būtų apgręžtas Dievo link. Ir katechezė, skirtingai negu mistagogija, kalba būtent apie šitos dalykus, kurie įveda į tą atgręžimą. O po krikšto, jau pasikrikštijus, tada vėlgi tas katechetas, tai yra arba kunigas, arba vyskupas, jis vesdavosi žmonės į bažnyčią, kur kartu jie užsidarydavo ir tada turėdavo 5 susitikimus mistagoginių tų paskaitų, kaip jas pavadinti. Mistagogija žodis susideda iš dviejų žodžių, tai yra mysterion, slėpinys arba sakramentas, ir ago, žodis reiškiantis vedimą. Tai mistagogija yra įvesdinimas į slėpinius, į krikščioniškosius slėpinius ir tuo pačiu įvesdinimas į sakramentus. Ir jis vykdavo būtent tada, kai jau žmonės buvo pakrikštyti, kai jie buvo priimti į ištikimųjų krikščionių tarpą. Ir čia galima būtų vėl sugrįžti prie vieno iš akcentų mūsų pirmojo susitikimo dėl ištikimųjų sąvokos, fidelės arba pistoj. Tai ištikimieji, kaip pažymi Georgijus Florovskis savo veikale apie 4 amžiaus bažnyčios tėvus, tai buvo terminas, kuris jau Kirilo Jeruzaliečio laikais buvo suvokiamas atskirai nuo žodžio christianos, nuo žodžio krikščionis. Krikščionių galėjo vadintis Kirilo Jeruzaliečio laikais jau tas žmogus, kuris turėjo norą krikštytis ir buvo įrašytas į bažnyčios knygas. Tai šitie žmonės apšviečiamieji vadinamieji, tai yra tie žmonės, kurie išreiškia norą krikštytis, valią krikštytis ir buvo įnešti į bažnyčios knygas jų vardai, tai tie žmonės jau buvo vadinami krikščionimis.
kitose bažnyčios vietose ir vėliau ir Jeruzalėje. Dažnai netgi šiaip paprasti katechumenai, besiruošiantieji, žodžiu, krikštui neaiškių laikų, dar nesusitarė dėl krikšto datos, šie žmonės taip pat buvo vadinami krikščionimis. Bet skirtumas buvo tas, kad tie būtent krikščionis, jie nebuvo ištikimieji, nes ištikimųjų tą vardą, ištikimųjų krikščionių galėjo nešioti tik tie krikščionis, kurie buvo tokioje būklėje, kuri leido dalyvauti krikščioniškose slėpiniuose, kurie buvo vienybėje su Kristumi. Tai yra krikštyti žmonės, kurie atgailavo dėl visų padarytų nuodėmių ir neturėjo tuo metu paskirtos bažnytinės bausmės už sunkes nuodėmes. Čia vėlgi aš šiek tiek lėčiau tą temą, kad disciplina bažnytinė šiek tiek buvo kitokia tais laikais negu mūsų laikais. Paprastai žmogus, kuris padarydavo nuodėmę, 4 amžiaus bažnyčioje, jisai buvo atskiriamas nuo komunijos sakramento tam tikram laikui. Tai buvo vadinama epitimija. Žmogus, kuris, tarkim, padarė nužudymą, jisai buvo atskiriamas, tarkim, 14 metų ar panašiai, tai priklausė ir nuo dvasios tėvo, ir nuo regiono, kokia buvo praktika. Bet būtent tas atskirimas, jis turėjo tokią prasme, kad tai buvo laikinoji bausmė, skiriama už sunkią nuodėmę, tam, kad žmogus atgailoje apmąstytų ir nešdamas tą laikinąją bausmę, žmogus negalėdavo dalyvauti komunijos sakramente ir jis negalėjo vadintis ištikimuoju. Jis turėdavo ištikimųjų liturgijos metu, tai yra eucharistinio kanono metu, jis turėjo pasišalinti iš bažnyčios į bažnyčios prieangį. Būtent ištikimasis tai buvo žmogus, kuris būtent buvo toje taikoje su Dievu, kuris galėjo priimti komuniją. Tai tą ištikimoje savoką apibrėžia. Ir būtent mistagogija tai jau yra ištikimoje tikėjimo gilinimas. Tai yra ištikimoje krikščionio pažinimo gilinimas, jo dievožinos gilinimas. O katechezė tai yra krikščionio vedimas prie ištikimybės. Gal 2 mintis dar pridėsiu. Tai yra savoka metanoja. Taigi, čia yra vidurtinis žodis. Vienas yra meta, kitas yra nus. Nus yra tikrąja lietuviškojo žodžio prasme, tai yra protas. Ir va čia mums reikėtų neįkliūti į mūsų laikose paskliudusio racionalizmo spastus, lyg kad keičiasi tik tai suvokimas. Žodis nus tai yra gana plati samprata, kuri apima visą žmogaus dvasinį būvį ir ypatingai turbūt apima ir, kaip skiriasi nuo žodžių psiche, siela ir nus, teologiniai tradicijoje jinai yra visgi skiriama. Ir nus yra kaip ir pneuma, negu Apaštalo Pauliaus terminologijoje yra naudojame soma, sarks, psiche ir pneuma. Taigi pneuma reiškia jau šventąją dvasią ir šventosios dvasios veikimą žmoguje. Taip, sakykime, gana pačiai tariant. Graikiškoje tradicijoje nus jau reiškia tą dieviškojo proto veikimą žmoguje arba tapatumą žmoguje. Kiekvienoje atskirose filosofinėse tradicijose tai buvo skirtinga. Reiškia, krikščioniškam kontekste žodis metanoja irgi apima visą žmogaus būsenos pakitimą. Į čia įeina ir tai, ką mes vadintume širdies atsivertimas. Ir vėlgi labai svarbu nepasimesti savokose. Širdis yra žodis labai svarbus teologinių tradicijų, bet sunkiai suvokiamas. Pamaldumo literatūroje atrodo žmonėms yra aišku, ką reiškia ta širdis ir mums patiems kartais suvokiama, tačiau širdies vaidmuo arba širdies sampratos tikslumas yra gana abejotinas mūsų suvokime.
Taigi širdis yra ta vieta, kur žmogus įgalina, kur Dievas įgalina žmogų būti žmogumi. Ten yra kūrėjo valia, kuri vyksta, ten turbūt yra ir pašventinamosios malonės veikimo įvardymas. Ir žodis metanoja tai irgi apima. Tai yra visas žmogaus būties atsivertimas Dievo, tame tarp ir su protu. Ne tik minties pokytis, bet viso žmogaus dvasinės sandoros ir viso žmogaus atsigręžimas Dievo. Tai yra labai labai svarbu. Galima papildyti. Galima būtų papildyti tokią antropologinę pastabėlę, kad būtent vakarų kultūrai, ypač veikiant kurtuazinės tradicijas, meilės sampratai, tai širdis imtas asocijuoti su emociniu žmogaus centru, kad širdis yra kažkas, kas jaučia emocijas. Tačiau bažnyčios tėvų literatūroje širdis yra suvokiama visiškai kitaip. Ir būtent, kaip jūs sakėte, nus, kas verčiama viena vertus lietuviškai yra protas, bet jie vadina tai taip pat ir širdies akimis, būtent tą protą. Ir čia galima būtų įnešti kelis paaiškinimus. Visų pirma, tai bažnyčios tėvų literatūroje, skirtingai negu apaštalo Pauliaus laiškuose, žodis yra naudojami du žodžiai protui nusakyti, kurie yra perimti iš platoniškosios tradicijos. Vienas yra nus, o kitas yra dianoje. Dianoje tai yra būtent racionalusis protas, kuris atlieka matematinius veiksmus, loginės operacijas ir panašiai tikslės tas mąstymo funkcijas. O nus yra tas protas, kuris, pasak Platono, regi daiktų esmes. Ir Platonas apibūdina taip, kad mes turim rankas tam, kad kažką lytėtumėm, mes turim akis, kad kažką regėtumėm, mes turim ausis, kad girdėtumėm, ir lygiai taip pat protas yra tam, kad regėtų daiktų esmes. Ir tas regėti daiktų esmės, jisai gali skambėti keistokai, bet iš esmės galima būtų galbūt tai dar išversti taip, kad esmė arba esencija yra apibūdinama paprastai arba forma kaip tai, kas daro daiktą tuo, kas jis yra. Tai būtent kaip protas jisai mato, kas tą daiktą daro tuo, kas jis yra, tai ir jisai regi tą daiktą esmę. Ir čia tai viena skiltis, o kitas aspektas yra tas, kodėl būtent yra gretinama širdis ir protas. Kodėl širdies akis yra tas pats, kas protas, nus. Tai mes paprastai šiuolaikiniai kultūrai dėl mūsų medicinos žinių, dėl mūsų anatomijos žinių įsivaizduojam, kad širdis yra tam tikra pompa, esanti kairioje krūtinės pusėje, kuri pumpuoja kraują po visą kūną. Tačiau 4 amžiaus medicinai, 4 amžiaus anatomijai ir ankstesnėje anatomijai širdis buvo įsivaizduojama visiškai kitaip. Paprastai įsivaizduojama buvo, kad širdis yra žmogaus krūtinės centre ir buvo įsivaizduojama, kad tai yra tam tikra ertmė. Kad tai yra ertmė, kuri prisipildo kraujo ir iš kurios išteka kraujas. Ir dėl to širdis tapo labai patogia metafora būtent protui. Nes, tarkim, stoikų, filosofijai irgi ten buvo dėliojami tokie silogizmai, kurie teigia, kad protas yra krūtinėje, nes teigia, kad iš proto kyla oras, kuris nusileidęs į apačią, jis įgyja tam tikrą pavydalą žodinį ir protingi žodžiai tada skleidžiasi iš vidaus. Tai va, tai žodžiu, širdis buvo suvokiama kaip tam tikra ertmė ir tai turi labai svarbų prasme tai kalbai, kurią naudoja kalbėdami apie protą bažnyčios tėvai. Nes kai paima tą metaforą širdies bažnyčios tėvai, tada jie kalba ne apie emocinį centrą, o apie žmogaus asmenybės centrą, apie žmogaus protą. Ir ta ertmė gali būti pripildyta labai įvairiais dalykais. Ir jie kalba apie tai, kad į protą gali įsiveržti mintis. Tai būtent mintis tam tikra gali užimti vietą širdyje, tai yra užimti vietą prote. Ir lygiai taip pat širdis gali būti vieta, kurioje dvelkia šventoji dvasia, nes tai yra ertmė. Tai toje ertmėje gali dvelkti šventoji dvasia.
Ir visa ta dvasinė kalba apie protą, ji yra susijusi. Kai bažnyčios tėvai sako, regiu širdimi kažką, tai jie nekalba apie emocinį patyrimą. Ir tai labai svarbu, nes paprastai bažnyčios tėvų dvasingume apskritai emocinis patyrimas, jis yra labai žemai vietai. Ir dėl to kartais galima labai apsigauti, nes šiuolaikiniai kultūrai, jeigu kažkas sako, va, mano širdis pilna džiaugsmo, tai paprastai tai skamba kiek kitaip negu bažnyčios tėvų literatūrai, kai jie sako, kad jų širdis yra pilna palaimos. Nes jų širdis turi platesnę prasmę ir yra susijusi su protu. Bet kadangi tai nėra tik patristikos seminaras, bet ir bandymas suvokti sampratas jų esmėje ir visumoje, visgi širdis yra ir emocijos šaltinis. Dabar kas yra ta emocija? Emocija, tai nėra tik jusminės patirtis arba patirtis, kurios ateina per juslės ir kurios sukelia mumise tam tikrus pergyvenimus. Yra kitas graikiškas žodis pathos, tai yra pergyvenimas. Šitoj vietoj emocija pračiausia prasme, ir jeigu išverčiant tai į lietuvių kalbą, tai yra išjudėjimas. Yra išjudėjimas. Ir mūsų siela visą laiką juda kažkur. Mes ją patiriame kaip judančią ir ją patiriame per įvairius ir per juslinės patirtis, juslinio apetito judesius, bet ir ne tik. Dvasinis apetitas, valia irgi turi savąjį judesį arba savosius judesius. Pavyzdžiui, meilė arba puikybė arba godumas. Ir šitoje vietoje viešpats mūsų Evangelijoje taip pat kalba apie širdį kaip viso to šaltinis įvairių giliųjų dvasinių patirčių. Tai šitoje vietoje širdis yra ta begalybė, kuri liečiasi su mūsų sielos slėpiniu. Dažnai tai galim pavadinti, valia. Augustinas įvardintų tai kaip neižvelgiama valios slėpinys. Taigi, iš čia atsiranda problema, kad mūsų protas nepažįsta pakankamai arba iš viso nepažįsta širdies slėpinio. Ir tas širdies slėpinys nusako visą žmogaus esmę. Ir dabar mums labai svarbu įsivesti, kadangi mes dabar su Gintaru naudojame daug filosofinių sampratų, mums labai svarbu įsivesti teologinę ir visą apimančią žmogaus slėpinio sampratą, kuri yra tiesiog žmogaus panašumas į Dievą. Žmogus yra aikon tų tėvų, žmogus yra panašus į Dievą. Ir kaip po toksai, jis trokšta arba Dievo, jis trokšta pilnatvės, jis negali netrokšti pilnatvės, bet tos pilnatvės atradimas yra arba Dieve, arba iš pasaulio ateinančioje tuštybėje, arba pilnatvės iliuzijose. Tai šitoj vietoj mūsų širdis juda ir tai irgi emocija. Dabar klausimas yra apie metanoją. Tai pabandant suvesti visą šitą pamatinę sampratą, taigi yra žmogaus panašumas į Dievą ir protą, tai metanoja yra atskleistis Dievo paveikslo žmoguje. Ir kartu Dievo apreiškimo per pašvenčiamąją malonę, per theosis, per žmogaus pašventinimą. Ir labai svarbu, kad metanoja yra susitaikinimas proto su širdimi, arba širdis įgauna akis. Arba čia kalbama apie širdies klausą, apie giluminę klausą, kada protas ir valia, sakytų, Augustino tradicijoje susitaiko.
arba kai mes pradedam pažinti tai, ko trokšta Dievas mumise. Arba pačią pamatinę emociją, kurią Šventas Augustinas įvardijo kaip Dievo troškimą. Tas pamatinis žmogaus erosas. Tai va šitoje vietoje ta metanoja, būtent galbūt, kad mes, ir Gintaras labai išsamei ir gerai pristato sąvokų tradiciją, bet kad mes jaustumėt, galėtumėm susipaprastinti ir žengti į priekį, tai metanoja yra, Gintaras kiti sutiktų, manau, kad gerai suprasti kaip atverti Dievo panašumo. Na taip. Galima dar būtų pastebėti, jūs kalbate apie augustinišką tradiciją, tai aš galėčiau iš rytų pridėti, kad hesihastinė tradicija, tai būtent yra, kaip kalbama, kaip sakiau, nus protų vadinamas yra širdies centras, o racionalus mąstymas, tasai matematinis mąstymas yra vadinamas dianoje. Ir yra viena iš tokių sampratų, kad tą racionalų protą nuleisti į širdį. Taip, būtent ir tai, tą mes ir naudokime, galbūt, ką Gintaras išsakė, hezikastinė tradicija arba rytų vienuolių tradicija, tai yra širdis pradeda matyti. Vakarų tradicijoje tai yra, Šventas Benediktas kalba apie suklusimą. Ir kad mes galime Dievą suvokti jau ne kaip mes, bet kaip Dievas pats suklusęs su savimi ir mes tiesiog esame šalia Dievo, kuris kalba man čia pat. Ir aš jau nieko nebesuvokiu, aš esu tik tai klausytojas. Ir širdis įgauna akis. Jinai tampa suklususi. Nes jeigu jinai nėra suklususi, protas jisai projektuoja, protas tai yra tik tais nepažintų ir nesuvoktų širdies polinkių aptarnautojas. Tai yra prostitucija. Tik tais tada, kada metanoja sutaiko ir leidžia protui pažinti, kas yra esminga, kas yra centriška. Jo? Tai yra suklusti, kad Dievas tau kalbėtų. Tu suklusti su viskuo. Tai va, šitoje vietoje metanoja reiškia būtent šitą fundamentalų suklusimą, kada širdis, kada protas nusileidžia iš savo puikybės, pasaulietinio ribotumo sferos, jisai nebeleidžia savo suvokti ribų. Tai yra, kiekvienas daiktas jam tampa, kaip tas, sakykime, graži, reiškia, simbolis būtų, kai stovi prieš ikonostasą ir tau byloja į tave šventumas, Dievo pasaulis. Tu tik tai išklausai tą bylojimą. Ir taip, tokiu būdu ir protas pradeda suvokti tą pasaulį kaip pilną dieviško apotheosis atsivertimo. Tu klūsti. Tai tokia būtų metanoja. Tas labai svarbu, kad mes išsimušinėtumėm iš tos racionalistinės tradicijos ir staiga čia mes taptumėm protingi patristikos seminaro, reiškia, atstovai ir tai mums labai rimtai padėtų akademiniai karjeroje su kolega. Ačiū jūs, kad esate mūsų publika. Ir mes sekančių žingsnių išleisim knygą ir gausim finansavimą, turėsime už ką pragyventi. Tai tu turėtumėm išvengti. Kitas dalykas irgi, žengiant su šita pamatinė nuostata, irgi, ką Gintaras dar kartą išsakė, tai yra apie tą mistagogijos praktikos aktualumą. Kodėlgi mes čia dabar stengiamės kažką tai veikti? Todėl, kad ta disciplina krikščioniška, jinai yra apsilpusi, bet jinai tampa ypatingai aktuali šiais laikais, kada Dievas tampa nebeaktualus. Tikrai to žodžio prasme. Ir atrodo, kad Dievas galbūt yra aktualus, bet iš tikrųjų jo yra tik manipuliuojama. Jis tampa žmogiškos sampratos, žmogiškosios dienoje
dalykas. Jis gali būti politinė priemonė, jis gali būti pasitenkinimo priemonė. Vat, visą laiką, pavyzdžiui, ortodoksų pasaulyje yra, autokefalinėse bažnyčiose yra pavojus, kad religija taptų politiniu įrankiu. Pavyzdžiui, katalikų pasaulyje Dievas visada yra puikybės įrankis. Čia yra lotiniškas bruožas, lotiniškos puikybės bruožas, bet taip pat šiuo metu aš manau, kad tai yra taip pat ir vartojimo, lengvo vartojimo siekio viena iš priemonių. Ir kaip mes matome, katalikiškoj tradicijoje, kur yra apgriuvusi liturginė tradicija, tai kaip žmonės gan aktyviai ieško įvairių Dievo garbinimo formų, kurie iš esmės niekas kitas, bet tiesiog lengvo vartojimo ir stiprių emocinių patirčių, reiškia paieška. Ir tas emocinė patirtis, jinai sustiprinama Dievo vardu. Tai tik prideda prie tavo emocijos, reiškia, jo. Tarkim, čia iš tos serijos, kad mylėtis, užsiminėti seksu bažnyčiant altorių yra turbūt iškrypėlių noras, nes tai dirgina dar daugiau negu bet kada. Labai toks radikalus pavyzdys, bet tačiau nesuklusimas, bet Dievo vardo ir naudojimas ne pagal paskirtį, grubiai tariant, visgi yra ir katalikų pasaulio ir smarkiai paplitęs, ir tai yra tiesiog, sakykim, Coca-Cola arba Generation P, generacija Pepsi-Cola pasiekmė. Todėl manau, kad abiem pasauliam, aš žinau, bent savo katalikišką pasaulį, tai yra itin aktualu suvokti, kad visgi krikščionybė ir mano tikėjimas buvoja tik kaip gyvenimas sakramentuose. Ir sakramento suvokimas kaip aiškiai apibrėžtos praktikos yra tikrai būtinas. Ir todėl tas žengimas link tapimas tuo mistos, taršme, pats žodis mistos reiškia tas, kuris tyli. Ir šitą mistagogija žodis ateina iš pagoniškų misterijų ir pavadinimas buvo žmogaus, kuris buvo įvedamas į, pažiūrėjau, Eleuzo misterijas. Tas yra tylintysis, kuris užtyla ir kuris yra įvedamas į tam tikrą susinaikinimą ir prisikėlimą. Tai teologinėje jau krikščioniškoje tradicijoje žodis mistos irgi yra aktualus kaip gebėjimas užsikimšti, užtilti, nutildyti šitą dienoją ir sugrįžti metanoją. Ir tai vėlgi nėra filosofinė praktika, bet Dievo paveikslo atvertis, bet tuo pačiu veikiant jau šventai dvasiai, tai yra, kuri mus šventina. Čia yra, rytų tradicija mums dovanoja teosis sampratą. Tai yra mūsų, sakykime, užsiimų aktualumas. Mes skatinam save ir bandom visas atfondas, mūsų ta pastanga yra nukreipta į tai. Ir netgi aš manyčiau, kad tai, ką mes čia stengiamės kaip ekumeninės pastangos, tai tikroji ekumeninė pastanga yra susitikti Kristaus kūne, tai yra sakramento praktikoje, jo pažinime, pirmiausia, po to galbūt Dievas duos ir praktikoje atpažinti tą patį šaltinį. Kristaus kūno, mistinio Kristaus kūno praktika. Ir atpažinti patį mistinį Kristaus kūną toje teosis atrastyje. Tai čia galbūt tokie dvi pastabas iš to aktualumo. Ar viskas čia mums visiems aiškus? Jūs išsakykite savo mintis. Ar ne čia ne per sudėtingai kalbam? Nelabai gerai man. Bent jau dėl aktualumo, tai visiškai sutinku. Ir manau, kad tai tik aktualės. Tai tik tai aktualės. Sekuliarizacijos ir popso kultūros. Pavyzdžiui, geras pavyzdys vakarų bažnyčioje. Buvo neseniai vykęs sinodas dėl šeimos klausimų. Ir man pačiam teko komentuoti per radiją. Čia gerbiami vienas kunigas, vienas kitas gerbiamas viešas
žmogus pasisakantis apie religiją, labai džiaugiasi sinodo pirmaisiais rezultatais, kurie buvo iš esmės išdavikiški. Esmė, jie normaliai griovė bažnyčios supratimą, kas yra šeima. Tai buvo ne kas kitas, bet pirmoji reliacijų arba juodraštis buvo gėjų propaganda. Romos viduryje. Gėjų propaganda. Tikrai to žodžio prasme. Na ir čia pas mus viešai per radiją garbūs žmonės labai gyrė, kaip čia viskas gražu. Iš tikrųjų, pati manipuliacija, kuri vyko, buvo baisi. Kitą dieną sukilo Lenkų episkopatas ir tikrai sinodas sukilo ir atmetė viską. Ką tai reiškia? Bet buvo gąsdinantis ta pirma diena. Tai buvo gąsdinantis. Jo, tai buvo pabaiga, realiai tai buvo pabaiga. Bet tai yra nuosekli, nuo savo šaknų bėgančios bažnyčios pasekmė. Ir tie modernistai su kardinolu Kasparu priešakyje, neaišku, koks tai buvo popiežiaus vaidmuo iki šiol, buvo, jie yra labai vykdo kryptingą planą. Ir tas planas tiesiog buvo pasimatęs tame dokumente. Prieš keletą savaičių, prieš savaitę Lenkų vyskupai priėmė dokumentą dėl bažnyčios šeimos doktrinos, kurioje tiesiog ištikima Jono Pauliaus II palikimui ir bažnyčios doktrinai kaip patokia. Ir aš manau, kad Jonas Paulius II paliko mums Familiaris konsorcijo ir savo veikalą Kūno teologiją, kur iš tikrųjų išskleidžia santuokos sakramentą ir tai yra, manau, už tai jis yra šventas. Vis taiga nebeįdomu jų vis. Reikia naujovių. Tai apie ką mes kalbam? Tai kokiu tempu vyksta degradacija? Kai tik paskelbiamas šventuoju ir jisai nubraukiamas. Tai įsivaizduojat, kokią mes problemą turim vakaruose. Kas čia per korupciją, kad būtinai reikia paneigti tik paskelbto šventojo palikimą, o kartu ir bažnyčios tradicijos išplėtota santuokos sakramentų supratimą. Aš apsiženiau ir mane tai žeidžia, nes aš su naujų sinodo koncepcija negaliu sutikti. Ir jau komentatoriai kalba apie galimą schizmą. Jeigu Kasparo ir ko žmonės bandys prastuminėti. Tai va. Ir remiant viešai opinijai, viešai medijai, kuri labai aktyviai remia, pasigavo popiežių Pranciškų kaip populiarų žmogų, kuris įneša sekuliarinę arba pasaulietinę arba, kitaip sakant, šėtonišką agendą. Nors galbūt taip ir nėra, bet pasaulyje jau taip yra. Taigi, kur mes einam? Tai yra baisu. Kur mes turim sugrįžti? Mes turim sugrįžti prie disciplinos. Tai prie grinėjimo mes einam. Taip, mes einam prie grinėjimo ir turim sugrįžti prie disciplinos. O disciplina tai yra būvis Kristaus kūne toks, koks jis yra. Taip, kaip jis mums paliko. Tai, ką turi ortodoksai ir nekeiti. Tai, ką turime mes. Taip, mes dėl to čia iš katalikų. Jūs dėl to išėjom iš katalikų. Labai intuityviai šitą pajudom. Niekas paskaitos nepaskaitė. Klausiau pravoslavų kultūros tiesiog paskaitas ir irgi ten buvo taip, kaip ir apie šventuosius buvo labai gerai. Kažko man trūksta, kažkas man nepatinka, kažkas ne taip, skaičiau knygas. Tai kažkaip tikiu katalikų bažnyčia, aš tai tikiu, kad viską mes rasime, bet tiesiog galbūt pasisėmė jėgų, mes galėsime kažkaip, atkris kažkas, atkris daug kas. Bet kažkas neturi laiko, mūsų visų laikas toks, tas laikas galvoja. Bet aš vis tiek labai tikiu, kad negali viskas subyrėti. Na, matot, kaip yra šventoji dvasia veda, bet akivaizdu man bent, kad turime telktis mes, štai telktis ir ieškoti Kristaus kūno. Kaip atsvara New Age, kuris irgi yra labai susitelkęs. Tai čia bet kam atsvara. Tai mes, sakykime, su Vyčiu, kai pradėjom tą katalikų bažnyčių Ad Fontes projektą, tai mes ėjom grynai prie tradicinės liturgijos grįžimo, nes tiesiog tai yra ta liturgija, kur yra apaštalinė. Bet jinai kažkada kita buvo mūsų bažnyčiose, kai aš buvau vaikas. Kaip? Kai aš buvau dar vaikas, taigi pakankamai dar buvo ta liturgija
Nu tai taip, tai aš noriu čia užsiminėti šitose namuose pasakojimų apie tą liturgiją, bet kas atrado ortodoksų liturgiją, tai yra pilna visavertė pašalinė tradicija, kurią aš pats irgi nueinu ir tuo džiaukitės. Tai kas yra katalikai Bet galim čia nueiti, čia visai oficialiai lietuviškai. O tai kas yra, tai svarbu, kad tai nedidelė srovelė irgi, bet svarbu, kad ir kiti, bėda ta, kad tas pas katalikus atsigręžimas į žmonės, tai yra įda paprasčiausia, taip liturgija negali vykti iš viso, negali, nusigręžimas nuo Dievo, nes visai kitas įgūdis atsiranda bendravimas, bet nebe atsigręžimas į Dievą. Ir pavyzdžiui, visa mistagoginė praktika tai buvo tas žengimas į slėpinį. Ir dalyvavimas slėpinyje, gebėjimas jame dalyvauti, tai yra tas metanoja par excellence. Tai yra ta teozijos būsena, kurimi įvyksta visas tas. Ir vat man Gintaras irgi sako, jau jūsų bendruomenė yra diskusijos minčių, kaip čia supaprastinti. Ne taip kaip suvokti, įvertinti ir adekvačiai dalyvauti, bet supaprastinti. Vadinasi, nuo dorybės, nuo tikėjimo dorybės yra nueinama, nes yra įprantama, kad geriau tą laiką paskirsti tonizatoriui, pavyzdžiui, Coca-Colos buteliukui, negu maldos praktikai ir įgūdžiui. Tai ta problema yra, to pasaulio karo prieš mus yra pastoviai. Ir todėl, tas telkimasis apie tradiciją, kur yra visą laiką bendra, nes tai yra Kristaus, ne mūsų tradicija, apaštalų yra bendras pamatas, yra būtina. Apskritai vienas iš bažnyčios tėvų principų skamba lex credendi statuat lex, lex orandi statuat lex credendi, kad būtent maldos praktika, taip sakant, nustato tikėjimą. Tai arba pažodžiu išvertus maldos įstatymas nustato tikėjimo įstatymą. Tai būtent, kad vienas iš šaltinių tikėjimo yra būtent maldos praktika. Dėl to ir Kirilas Jeruzalietis ir bet koks kitas katechizatorius senovės, jis labai daug dėmesio kreipia į simboliką, į simbolius. Mes aną paskaitą šnekėjome apie tai, kas yra simbolis, nes būtent kas yra, pavyzdžiui, krikštas. Krikštas yra tam tikras ženklas, kurio regimuoju būdu žmogus gali matyti, kaip yra tikiama Dievo malonė. Tai būtent krikšto sakramente, sakykime, jo žodžiuose, jo veiksmuose yra sudėtas bažnyčios tikėjimas. Ir dėl to tie visi sakramentai ir liturgija tai yra tam tikras indas, kuriuose yra sudėtas visas krikščioniškas mokymas. Kai kas yra pasakęs, kad jeigu, pavyzdžiui, rytoj kas nors sudegintų šventojo rašto visas knygas, tai tokiu atveju šventąjį raštą galima būtų atkurti iš bažnyčios tėvų citatų, nes bažnyčios tėvų yra likę knygos ir jie labai gausiai cituoja. Kitaip tariant, iš tradicijos galima atkurti šventąjį raštą. Ir lygiai taip pat, jeigu kas nors rytoj sudegintų visus šventųjų tėvų raštus, tai iš maldų teksto ir praktikos galima būtų atkurti bažnyčios tikėjimą. Ir dabar šitą vietoj aš manau, kad mums reikėtų suvokti vieną pamatinę sampratą, arba bent su jie susipažinti. Tai samprata, kur yra metoche, tai yra dalyvavimas. Galbūt Gintaras galėtų pirmas pakomentuoti, jeigu turi. Jūs geriau šitą pakomentuokit. Taip. Mes kalbame apie šią sampratą, tai yra, tai mes bandysime atversti. Tai yra Petro laiško
būti dieviškosios prigimties dalininkais. Taip. Tai yra antras ir antra eilutė, jeigu gerai atsimenu. Ir ne. Na, tiesiog galbūt dabar. Štai. Drauge jis mums padovanojo ir brangius bei didžius pažadus, kad per juos taptume dieviškosios prigimties dalininkais, pabėgę nuo sugedimo, kuris skleidžia pasaulyje geiduliai. Taigi, žodis metoche kalba apie tai yra dalyvavimas, ir čia yra kalba apie dalyvavimą dieviškoje prigimtyje. Dabar, kas tai yra? Nes būtent dalyvavimas dieviškoje prigimtyje, mistagogija, tai yra įvedimas į gebėjimą dalyvauti dieviškoje prigimtyje. Štai yra mistagogija. Ir čia mes esame studentai Kirilo Jeruzaliečio, idant išmoktumėm, kaip būti dieviškoje prigimtyje. Dabar, kas tai yra? Štai vietoje mes taip pat turime atsiversti ir 1 Jono laišką, kuriame jis sako. Sakykime, dalyvavimo dieviškoje prigimtyje Evangelija. 1 Jono laiškas sako, kas buvo nuo pradžios, ką girdėjome ir savo akis regėjome, ką patyrėme ir mūsų rankos lietė, tai skelbėme apie gyvenimo žodį. Gyvenimas pasirodė ir mes regėjome ir liudijome ir skelbėme jums amžinai gyvenimą, kuris buvo pas tėvą ir pasirodė mums. Ką matėme ir girdėjome, skelbėme ir jums, kad ir jūs turėtumėte bendravimą su mumis. O mūsų bendravimas, štai yra ta formulė, yra su tėvu ir su jo sūnumi Jėzumi Kristumi. Ir tai mes rašome, kad mūsų džiaugsmas būtų tobulas. Ir čia paštas Jonas kalba apie žinomą sampratą koinoniją. Koinonija tai yra bendrystė su švenčiausios trejybės asmenimis. Na, iš tų vietoj belieka tik tai žymė Rubliovo ikoną pasidėti ir pažvelgti, apie ką mes kalbame. Na, štai ten. Štai yra ta ikona, ir kur yra klasikinis atspindys šios įstabios bendrystės ir mūsų buvio švenčiausioji trejybė. O visa ta švenčiausios trejybės teologija yra tiek turtinga ir įdomi, ir matyt, kalbant, žvelgiant jau apie į šią ikoną, jau prisimena Gintaro kaip tik tyrinėjami kapadokiečiai tėvai, kurie kalba apie perichoresis, apie persmelkimą vienas kito buvo, vienas kitame ir taip toliau. Tai šitoj vietoj koinonija, mūsų būvis švenčiausios trejybės bendrystėje yra taip pat nusakomas žodžiu metoche. Arba tai ir yra mūsų dalyvavimas dieviškoje prigimtyje. Aš dar pridėčiau, kad lotynų kalboje žodis koinonija gali būti verčiamas komunija. Ir graikiškai koinonija yra vienas iš švenčiausios komunijos sakramentų pavadinimų. Koinonija rusiškai yra verčiama pričestija. Tai būtent tapimas dalininku. Jo, rusiškas savoka pričestija ypatingai gerai nusako tą buvimą visumos dalimi. Participacijų. Aš dar apie vieną sampratą dar kalbėsiu, bet čia irgi norisi dar kartą prisiminti apaštalo Pauliaus mums paliktas esmės mintis, ir pirmoje vietoje norėčiau atsiversti laišką Efeziečiams. Irgi apie ką yra kalba. Štai pirmam skyriui kalba: garbė Dievui, mūsų viešpaties Jėzus Kristaus tėvui,
kuris palaimino mus visokiojopą dvasinę palaimą danguje, mus išsirinkdamas jame prieš pasaulio sutvėrimą, kad būtume šventi ir nesutepti jo akivaizdoje. Tai reiškia, mums nesant gimusiems čia žemėje, mūsų savastis jau yra Dievo aktualume, Dievo būvyje. Vadinasi, mūsų tapsmas Dievo vaikais yra tuo pačiu atrastis ir tas mūsų pašventinimas, kuris vyksta per mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus kraują, tai yra atrastis tuo, kuo mes esame iš tiesų. Tai yra to savo vardo, kuris yra rašytas Dievuje. Tai švenčiausioji trejybė jau turi manąjį būvį. Aš dalyvaudamas atrandu tai, kas iš tiesų esu, tame theozis akte. Dar labai vienas svarbi samprata, kuri tik pagilina tai, apie ką mes čia kalbame, laiške Romiečiams. Apaštalas Paulius kalba: visi vedami Dievo dvasios yra Dievo vaikai. Jūsgi esate gavę ne vergystės dvasią, kad ir vėl turėtumėte bijoti, bet gavote įsūnystės dvasią, kurie šaukiama Abba Tėve. Ir pati dvasia liudija mūsų dvasiai, kad esame Dievo vaikai. O jei esame vaikai, tai ir įpėdiniai. Tai va, šitoj vietoj atsiranda samprata šventosios dvasios, kuri tam tikrų būdų buvoja mumise, kaip mes galime įsivaizduoti. Nes mums siusta šventoji dvasia. Ir apaštalas Jonas savo Evangelijoje, 14 ir 15 skyriuje, kalba apie tai, kad mums yra atsiusta, kad su šventąja dvasia mes įgauname bendrystę, taip pat ir tėvą, ir sūnų. Ja? Tai vat, visa jis pagilina supratimą, kad mes esame įvedami į švenčiausios trejybės gyvastį, į švenčiausios trejybės gyvenimą. Kad ne mes turime dvasią, bet mes esame įvedami. Ir tas įvedimas yra ta mistagogija, tai yra įvedimas į tai, kame mes turime dalyvauti, įsibūti į tai, į ką esame pašaukti nuo amžių. Ir per Kristų esame įvedami. Tai šitoj vietoj buvimas švenčiausioje trejybėje arba dalyvavimas švenčiausios trejybės gyvenime įvyksta per dalyvavimą Kristaus gyvenime, įsikūnijusio gyvenime, kuris mums yra atskleidžiamas per sakramentus, per slėpinius. Čia aš norėčiau suartinti su vienu iš, tai ką jūs kalbėjote su vienu iš užduotų klausimų prieš susitikimą. Jūs, Nina, paklausėte apie ketinimą, nes būtent vienas pagrindinių motyvų mūsų skaitomame pamoksle Kirilo Jeruzalėčio yra ketinimas ir tinkama ketinimo pasiruošimas. Tai būtent norėčiau pasinaudoti tokią metaforą, kurią pamokslininkas Džonas Vedlinas Magi yra panaudojęs, cituota laiško Efeziečiams vieta buvo, o laiškas Efeziečiams tipologiškai atitinka Jozuės knygą Senajame testamente. Tipologija, tai mes anąsyk šiek tiek kalbėjome, kas tai yra, kad būtent Senasis testamentas, jis buvo provaizdis naujajam ir daugelis Naujojo testamento vietų atitinka senasias ir daugelis Senojo testamento vietų jos atidengia Naujojo testamento tam tikrus slėpinius, atidengia artėjant ir Mesijo ateimą ir visą tai, kas bus Mesijo laikais. Ir būtent Efeziečiams laiškas, jis yra antitipas to tipo, kurį randame Jozuės knygoje. Ir Jozuės knyga, jie būtent kalba apie tai, kaip Izraelis atsiėmė savo paveldą, kaip Izraelis įžengė į pažadėtąją žemę ir užkariavo miesto po miesto tą pažadėtąją žemę ir įgijo tą savo paveldą, kurį Dievas buvo skyręs amžiams. Ir
galima būtų vat, būtent tokią paralelę nubrėžti, kas tai yra paveldas. Tai būtent svarbiausia yra tai, kad paveldą reikia atsiimti. Tai vat minėtas Magija, jisai pasakoja tokią istoriją apie vieną britą, kuris nuvyko į Jungtinės valstijas gyventi ir ten nusigyveno ir tapo valkata, pradėjo girtuokliauti. Ir vieną dieną mirė jo turtingas giminaitis Didžiojoje Britanijoje ir jis paveldėjo keliasdešimt milijonų dolerių turtą. Tačiau tie žmonės, kurie jam turėjo pranešti apie tai, kad jis paveldėjo turtą, jo niekaip negalėjo rasti ir galų gale po ilgo laiko rado jį mirusį, sušalusi prie pigaus hostelio, kuriame 25 centus kainavo naktis pernakvoti ir jis 25 centų neturėjo. Tai būtent to skurdžiaus problema buvo ta, kad jis turėdamas paveldą jo neatsiėmė ir jis nesidomėjo tuo paveldu. Ir lygiai taip pat Izraelis, jeigu jisai nebūtų kovojęs dėl pažadėtosios žemės, jeigu jis nebūtų atsiliepęs į Dievo šaukimą ir nebūtų domėjęsis savo paveldu, tai yra nebūtų domėjęsis pažadų duotų prieš 400 metų Abraomui apie pažadėtąją žemę, tokiu atveju jis nebūtų gavęs Izraelio, nebūtų gavęs pažadėtosios žemės, dėl to, kad jis paprasčiausiai nebūtų atsiėmęs savo paveldo, kurį teisėtai paveldė. Ir lygiai taip pat Naujajame testamente būtent šitas į vaikystę kaip tokia, kas ir yra dalyvavimas Dieve, buvimas Dievo vaiku yra paveldas, kuris yra pažadėtas krikščionims Naujuoju testamentu. Ir išperkamoji Kristaus auka yra būtent ta auka, kuri garantuoja kiekvienam, kuris atsiverčia Jėzų Kristų, kiekvienam garantuoja prieigą, galimybę siekti atsiimti tą paveldą. Ir tą paveldą atsiimti nėra lengva. Kristus sako, kad dangaus karalystė yra jėga puolama, kad būtent smarkieji joje užsiima geriausias vietas. Ir tai būtent kas tai yra ketinimas. Ketinimas, tai vat būtent apie kurį kalba Kirilas Izolietis, tai visų pirma yra ketinimas atsiimti tą paveldą, ketinimas būtent įgyti į vaikystę. Ir tas ketinimas, jis yra dvi dalis. Mes skaitėme tokią vietą, kur sako, Kirilas Izolietis sako, nors Dievas ir dosnus geradarybėmis, tačiau jis tikisi iš kiekvieno nuoširdaus pasirinkimo. Todėl apaštalas pridėdamas pasakė, esate pašauktieji pagal ketinimą. Nuoširdus ketinimas tave daro pašauktuoju, nes jei randiesi čia kūnu, bet nesąmoningumu, tai šitai beprasmiška. Tai būtent Kirilas Izolietis, jis kalba apie tai, kad Dievas, jisai suteikė žmonėms paveldą. Tai jis davė pasaulio evangeliją, jis davė pasaulio bažnyčią, jis davė pasaulio apaštalus, jis davė evangelijos skelbimą, jis davė slėpinius, jis davė visas galimybės, kad žmogus galėtų atsiversti į Dievą. Ir Dievo valia yra išreikšta žmogaus link. Bet Dievui nereikia tam tikrą prasme vergo, jam reikia vaiko. Ką tai reiškia? Būtent, kad jeigu kalbame apie buvojimą meilėje, nes būtent švenčiausiai trejybė, jos trys asmenys buvoja meilėje ir įsijungimas iš švenčiausios trejybės slėpinį, tai irgi yra buvojimas meilėje. Ir būtent to tikisi iš žmogaus Dievas. Tai reiškia, kad žmogus ten turi įsijungti laisva valia. Pavyzdžiui, sakykime, jeigu jūs, tarkim, turite mylimą žmogų ir jums pasakytų, kad tas žmogus iš tikrųjų jūs myli tik dėl to, kad jam buvo pažadėta ten, nežinau, po 1000 litrų per dieną, kad su jumis būtų. Tai jūs turbūt netikėtumėt, jums nepatiktų tokia meilė. Jūs norėtumėt, kad tas žmogus su jumis būtų dėl to, kad jis nori su jumis būti, bet ne dėl to, kad jisai nelaisva valia su jumis būna, o yra kažkokie tai kiti faktoriai. Tai
Tai yra pagrindinė priežastis, dėl ko visų pirma Dievas sukūrė žmogų su laisva valia. O antras dalykas, kad būtent, kadangi jisai nori buvoti meilėje su žmogumi, kad būtų meilės santykis, tai yra priežastis, dėl ko žmogus gali sudaryti ten tik laisva valia. Ir ta laisva valia, lygiai, mes taip pat anąsyk šnekėjome apie giesmės knygą, kad galime naudotis tą analogiją su tuoktiniu, kad Dievas jisai nori, kad būtų išreikšta dvipusė valia, kas yra vadinama patristinėje tradicijoje sinergija, sąveika, bendradarbiavimu, kad būtų žmogaus valia Dievo link, kaip atsakymas į Dievo valią žmogaus link. Mes labai daug kalbam. Kolegos, minčių, klausimų. Mes truputį per daug kalbam. Tai čia kaip ir atsakymas į tos ankstesnius klausimus, nes dar pačioj pradžioje mes būtent ir kalbėjom tai, kas buvo neaišku, ko, pavyzdžiui, aš paklausiau apie tą ketinimą, nes tai buvo gana greit paaiškinta ir vis dėlto aš ieškojau tos gilios prasmės ir norėjau suvokti. Tai va todėl čia yra tokia pagalba. Vis dėl tos predestinacijos šitoje vietoje. Apie tai, kad mes esame tam pačiame Efeziečių laiške, kur esame prieš pasaulio sukūrimą. Tai jūs dabar labai gerai paaiškinate, kad tai yra mes, kur esame trejybėje jau apskritai nelaike. Tai yra amžinybė. Mes esame laikiškume dabar čia buvime. Tai, sakykime, Dievo valia čia yra kiekvieno žmogaus atžvilgiu. Aš norėčiau būtent paryškinti tai, kad čia Efeziečiams laiškas, kur cituojamas, tai aš ir kur savo vertimą siunčiau žmonėm šitą tekstą, aš komentavau, kad būtent Kavaliausko vertime yra išversta kiek kitaip, negu tą vietą supranta Kirilas Rezulietis. Nes ten Kavaliausko vertime yra išversta šita frazė ta pati, kad žinome, kad viskas išeina gerą mylintiems Dievą, būtent jo valia pašauktiesiems. Ir kitur taip pat Kavaliauskas įsiverčia atsižvelgdamas į tą recepciją vakaruose šitos vietos ir verčia būtent, kad tai primena gana predestinaciją. O kai cituoja tą vietą Kirilas Rezulietis, pavyzdžiui, tai jisai sako, esate pašauktieji pagal ketinimą. Čia yra šventojo rašto citata. Ir jisai būtent aiškina šitą vietą, Kirilas Rezulietis, kad pašauktuoju daro nuoširdus ketinimas. Kad nėra taip, kad Dievas jisai pašaukė ir viskas yra išrinktieji, kurie priklauso bažnyčiai ir bus išgelbėti ir taip toliau. Bet Kirilas Rezulietis sako, kad pašauktuoju, išrinktuoju tave daro ketinimas, kad tave daro pasirinkimas, kad tu gali vadintis pašauktuoju tada, kai tu turi ketinimą atsigręžti. Va čia ką ir Gintaras minėjo, yra ta sąvoka sinergija. Tai šitoj vietoj, jeigu čia Gintaras siuntė nuorodas į mano svarstymą, kas yra švenčiausioji trejybė, kaip jinai vyksta, tai šitoj vietoj mano svarstymas, jis parodo tą, kad švenčiausioji trejybė yra, kad tėvas iš esmės kaip šaltinis, suvokiamas tiesiog kaip, arba ta vienybė, kuri yra iš tėvo kylanti, arba iš viso vienybė yra įvyksta, iš vienybės įvyksta trejybė kaip atsidavimo aktas. Tai yra meilės savęs dovanojimas. Tai va šitoj vietoj sinergija, paprastai tariant, yra abipusis atsidavimas. Taip kaip vyksta trejybėje. Ir čia kartu yra tas pamatinis išganimui laisvės aktas, kurio pamato arba tu atiduodi save Dievui. Be šito tu nesi panašus į Dievą. Tu nesi vertas Dievo. Ir tau duodama didžioji paskata, tai yra tu esi Kristaus kraujo įgalinamas, tu esi šventosios dvasios šventinamas, kad atlieptum šitam Dievo darbui tavyje savo karštų ketinimų ir atsidavimu. Taip įvyksta sinergija.
pas katalikus, pavyzdžiui, dilema irgi yra iš tos tradicijos išdavystės serijos. Kai dabartiniam lietuviškam mišiolė yra žodžiai, kurių apie perkeitimo žodžių, konsekracijos žodžiai, už jūs visus išliejamas. Tai yra labai neteisingas vertimas. Itin klaidinantis vertimas, nes jis nurodo į tą klaidingą predestinacijos sampratą. Noriu pabaigti. Jau kitos bažnyčios arba katalikų bažnyčios kitose šalise privalomai pakeitė šitą vertimą. Turi būti už daugelį. Kodėl už daugelį? Tai dar klausimas, ar tikrai jisai neketino Kristus išganyti visos žmonijos? Taip, ketino, jis to trokšta, tačiau čia įsilieja tas, kaip taurė. Ja? Jis lieja, sakykime, aš dabar kažkas lieja, arba lietus lyja, bet ne kiekvienas išima savo taurę ir prisipildo. Tai aš gerai supratau, tai iš esmės, tai čia yra, jeigu tu esi ketinime, tai tu ir gauni. Taip. Jeigu tu nesi ketinime, No, tai... ketinimas va kaip taurė, ne? Jeigu taurė va pilamas va vanduo, bet tu gali jo negauti, nes tu tiesiog neprisipildai. Tu nepakišai taurės prie gyvo vandens šaltinio. Va tik tai tada tavo laisvu sutikimu ir atsidavimu įvyksta tos taurės pripildymas, vadinasi, įvyksta va sinergija, apie ką Gintaras kalbėjo, ir tik tais tokiu būdu tu esi išganomas. Labiausiai tas klausimas ir kilo iš to, kad yra skirtingai, reiškia, traktuoja Kirilas Jeruzalietis, kur skaitai šventajam rašte. Tai būtent tas ir yra, nes visai ką atrodė, kad, reiškia, jis mane pašaukė ir aš tada sutikau, atsiliepiau arba neatsiliepiau. Bet iš Kirilo Jeruzaliečio, būtent tas, aišku, vis tiek žmogaus širdie visada yra troškimas to, ypatingai jeigu žmogų ištinka, sakysim, kažkokia bėda, kaip buvo man, ir aš tikrai pradėjau ieškoti Dievo, aš dabar irgi prisiminiau tai, kad tas ketinimas buvo, aš negalėjau konkrečiai įvardinti, kaip, bet aš ieškojau tos dangiškos pagalbos ir jinai atėjo. Čia mintis. Aha. Aš trumpas komentaras, iliustravimas, kaip mūsų lietuviškoji katalikų bažnyčia nori tiesiog išlaikyti tą už visus. Ir netgi buvo tokių paaiškinimų iš ties Vaclavo Liulio, pavyzdžiui, kaip tada teko skaityti. Kaip suderinti tą už daugelį ir už visus. Galiausiai buvo nagrinėjamas žodis graikiškas. Sakyta, kad aha, čia norime pasakyti, kad už visus, kurių yra daug. Juokingas paaiškinimas, bet jis pristatomas kaip oficialus, kaip ekspertų, kaip, tų visų, visi yra daug, o tai reiškia, kad vis tiek už visus. Ir tai yra ne kas kitas, bet pavyzdys, su kuo mums tenka susidurti, nuo kurių jūs, sakykime, pabėgote arba tiesiog neturėjot laiko klausytis netiesos, tai yra tikėjimo krizės palaikymui. Tai šiek tiek aš galbūt kažkiek tai galėčiau parodyti geranoriškumą lietuviškam vertėjam, nors man labai nepatinka lietuviškų mišių vertimas. Jo, bet yra toksai vienas aspektėlis, kurį galbūt kiek galėjo, pavyzdžiui, netyčia pražiopsot koks filologas, netgi turintis filologinį išsilavinimą ir panašiai. Nes šiaip klasikinėse kalbose, graikų ir lotynų kalbose, tai būtent per multis iš tiesų granai filologiniam, lingvistiniam lygmenį, tai gali reikšti visus, kadangi ten, pavyzdžiui, ir sakoma, tarkim, jeigu mūsų yra nedaug, tai, pavyzdžiui, sako mes, mažuma, tarkim, arba lygiai taip pat, jeigu mūsų daug, tada sako mes daugelis, turime omeny mes visi, ir būtent dėl to kai kurie patristiniai komentatoriai jie kalba apie tai, kad daugelis reiškia visi. Bet čia yra kitas momentas, kad hebrajų kalboje, pavyzdžiui, tokios, kiek man yra žinoma, savybės nėra. Tačiau Izaijo knygoje
visur, kaip yra apreiškime Jonui, yra kalbama apie daugelį. Izaijas sako, kad ateis Mesijas, kuris mirs už daugelį. Ir tai parašyta hebrajų kalba, tai parašyta ne graikų ir ne lotynų kalba. Ir įvaizdis yra čia būtent toks, kad pabrėžti norima tą Dievo tautos viena vertus daugumą, nes apreiškime Jonui pastoviai kalbama apie minę, kuri yra šalia Kristaus, būtent, kad yra daug žmonių. O kitas aspektas, kuris čia yra pabrėžiamas, kad iš esmės tai mes kokią čia bandome paaiškinti sampratą, kad šiaip Kristus jisai atveria duris visiems, netgi tiems, kurie buvo Šeole po Senojo testamento, kai jie mirė ir tuo metu nebuvo atviros duris į dangaus karalystę, netgi tiems jisai atveria duris, netgi Adomui ir taip toliau. Tačiau tam, kad žmogus prisijungtų prie Dievo tautos, reikalingas ketinimas, reikalingas valia. Ir būtent tas vertimas, kuris dabar yra už visus išliejamas, tai jisai viena vertus yra toksai, sakyčiau, rizikingas dėl to, kad yra toks dalykas kaip sakramento formulė, o būtent tie žodžiai yra lotyniškoje tradicijoje konsekracijos formulė. O kita vertus, būtent jisai sudaro klaidinantį įspūdį, kad išpirkimas įvyksta visiems nepriklausomai nuo jų valios. Nes išpirkimas priklauso nuo Dievo valios ir nuo žmogaus valios, nuo dviejų valių. Nėra taip, kad vien užtenka Dievo valios. Ir šiek tiek dėl to pašaukimo, tai būtent irgi, tai mus Dievas kviečia įvairiai, bet būtent tasai pašaukimas, būtent jis jau tas pats tapimas Dievo tautos dalininku, jis nevyksta be valios, čia svarbiausia ta žinia. Ir galbūt dar kiek praverstų analogiją tarp Izraelio ir tarp bažnyčios, nes bažnyčia yra vadinama naujoju Izraelio bažnyčios tėvų ir ji taip pat vadinama Dievo tauta. Ir skirtumas tarp Izraelio ir tarp Dievo tautos yra tas, kad senasis Izraelis buvo kūno ir kraujo jungiamas, o naujasis Izraelis yra jungiamas tikėjimo. Ir aišku, jisai jungiamas Jėzaus Kristaus kūno ir kraujo, kuris yra švenčiausiai komunija, ir dėl to žmonės, kadangi jie yra vieno kūno ir kraujo, jie vadina vienas kitą broliais ir sesėmis. Bet lygiai kaip sename Izraelyje, ar ne, Dievas pažadėjo Abraomui, kad iš jo sėklos kils tauta ir ta tauta gaus tą Kanaano žemę, pažadėtąją žemę, ir buvo duotas pažadas. Dievas sudarė sandorą, susitarimą su Abraomu, kad Abraomas savo valia jisai šlovins Dievą ir tik jį, o Dievas jam už tai duos pažadėtąją žemę ir iš tos tautos jo kils išganymas visai žmonijai, kaip buvo pasakyta. Tai kas būtent darė pašauktuoju tos izraelitus, kūno ir kraujo izraelitus, būtent irgi žmogus, kuris neturėjo valios gyventi pagal Mozės įstatymą, kuris sudarydavo mišrias santuokas su kitataučiais, slėdavosi kitom tautomis, nutoldavo nuo Izraelio, ir jisai, nors buvo pašauktas, jisai prarasdavo tą buvimą pašauktuoju dėl to, kad jisai išeidavo iš Dievo tautos. Ir tokią analogiją galima taikyti ir bažnyčiai kaip Dievo tautai, kad būtent jeigu žmogus jisai neturi valios laikytis sandoros, šiuo atveju mylėti Dievą ir mylėti artimą, tai tokiu atveju jisai taip pat tolsta nuo Dievo tautos ir jis praranda tą buvimą pašauktuoju dėl savo vėlgi valios, nes jis atsisako paveldo, kuris jam yra skirtas. Ir va čia dar kartą išryškėja mistagoginės praktikos aktualumas. Bet pabandykim iš karto suabejoti. Katalikų bažnyčia ypatingai, pasakysiu, yra paplitusi Dievo meilės, yra labai paplitusi Dievo meilė. Ir gailestingumas. Ir gailestingumas.
Bet jeigu meilė kaip valios aktas, tai tada viskas Ir gerai. gerumas. Ir gerumas, jo, ir tada kur problema? Nu, Nes, pavyzdžiui, ar tikrai, vat, mes galbūt, nes, sakykime, mes vat, ir viešiname netgi tai, ką mes čia kalbame, ne? Ir dalis katalikų, ypatingai tų, kurie kritikuoja Adfontes ar tai, ką mes čia veikiame, sakys, ką čia šneka. Tai kur yra problema? savokose. Jo, pavyzdžiui, na, pas mus, vat, Vilniuje ypatingai šnekam apie gailestingumą. Ir kaip kultas koks. Tai kur problema? Tai suprantama, ne tai gailestingumas. O kaip? Vat reikia suprasti iš to, ką, sakykime, pasakė Gintaras. Ir iš to, ką mums, ne tik Gintaras, bet ir iš to, ką mes čia veikiame, mokydamėsi, studijuodami Kirilą Jeruzalėtį. Kur yra problema? Mums vat reikia išsiryškinti, ar tikrai yra problema. Nes Dievo meilės, patirties citavimas yra labai populiarus šiuo metu katalikų bažnyčiai. Pas mus. Žiūrėkite, jūs pats kalbėjote, tai buvo kalbama paskaitos metu, kad tai nėra emocija. Ir tai nėra kažkas tokio pagava kažkokia, arba ten kažkoks mistinis išgyvenimas, neturintis tokio pagrindo, turintis pagrindą tik kaip emocinį. Tai jeigu mes atmesime emocinį pagrindą, o gailestingumą ir meilę traktuosime kaip valios aktus, tokiu atveju tai nėra nei kažkoks pakylėjimas ypatingas, nieko, tai gali būti sunkus ir baisus darbas, kurį tu darai iš meilės ir gailestingumo. Ir bet kokiu atveju mes neatmetame emocijos, bet pirmoj vietoje ir vyksta kryptingas valios žengimas Dievo su visu tuo protu, kuris tampa valių širdies akimis, ir širdis patiria tas nuostabes emocijas, jinai girtėja. Tiesiog antrinės, jau yra kaip pasiekmė. Tai yra pasiekmė būtent. Tai yra ir patiria taip pat tą girtumą, kurio mes čia siekiame, apie kurį kalbėjo bažnyčios tėvai, kaip esame apsvaigę šventojoje dvasioje. Ir šitai, ką mes norim pasakyti, kad valia jinai, tai yra, mes užsimame jos formaciją, įdant ji eitų į tą sunkų kryžiaus nešimą į Golgotos kalną, kad su ja įvyktų tai, kas įvyko su apaštalais ant Taboro kalną, jos perkeitimas. Ir tas žodis Dievo meilė ir gailestingumas yra prasmingi tiek, kiek mes žengiame su kryžiumi visą savo atsiduodančią ir valia. Bet tas atsidavimas pirmiausiai vyksta suvokimu, kaip būti sakramentuose. Ir pirmiausiai Dievo meilės sakramente ir Eucharistijos sakramente. Tai va šitoje vietoje yra va štai ta problematika, su kuria mes turime. Katalikų bažnyčioje yra dabar labai, kaip ir tas sakramentai taip yra apleidžiami truputėlį, labai daug supaprastinimų. Būtent netruputėlį. Tai va, Aš iš savo giminių. Tai matau, tai savo, tai kiek gali, atėjai ir visus myli, visiems gaili. tiesiog yra iš tikrųjų kartais, aš net kažkaip pasakau, bet taip negalima. Bet aš manau, kad, aš dar nenusivyliau katalikų bažnyčio, man tai ten gerai kol kas. Bet iš tikrųjų, tai aš tik tai galvoju, kad, galbūt prieini paskui tame, kad, pilnas širdis skaudėti dėl paprastėjimo. Bet kas liečia sakramentus, aš tiesiog, jūs kalbėjote apie tai, kad visi kalba apie gailestingumą ir meilę Dievo ir net nepraktikuoja jokių sakramentų, tai iš tikrųjų daugiau nei jokių. Kartais būna rezultatas, tokia visiška karikatūra, galima sakyti. Jo, va būtent karikatūra. Pasako apie, pavyzdžiui, mūsų ten tas fondas veikla ir panašiai, tas atsigrėžimas tradicinės mišios, sakykime, tai kai kurie, sakykime, gana įtakingi bažnyčios atstovai Lietuvos, tokią nuomonę buvo išreiškę. Tai ką jie dabar daro, jie nori sugrąžinti katalikų bažnyčią į viduramžius. Ir, tiesiog galbūt šiek tiek apologijos mūsų šie katalikų bažnyčiai, tai mūsų judėjimas labai buvo inspiruotas ir kardinolo Jozefo Ratzingerio, kuris tapo popiežiumi Benediktu XVI, kuris ir paskatino mus toliau žengti tuo gilėjimo keliu. Tai tik tai tiek, kad tų katalikų yra šiuo metu mažuma, tik tai yra didėjanti mažuma, nes
daug kas pradeda išsigąsti, kas vyksta. Netgi ir dabartinis popiežius, jis kartais gąsdina savo, aš suprantu, Dažnai. jis tiesiog gąsdina savo pareiškimais kartais, arba, jis tiesiog žmogus mėgėjas, toks laisvos, tiesiog menininkas, sakyčiau, meninės sielos žmogus, kuris... Šiek tiek neatsakingas. Bet kartu, sekant jo, tai kas pasirodo jo, Twitterio paskyroje, yra nulėkšta. Tai ar tai yra tikrai tikėjimo skelbimas su visa atsakomybė, aš labai drįsčiau abejoti. Ir mes katalikai neturėtumėm sirgti pamaldumu arba sudievinti popiežiaus, nes jis nėra toks jau, kaip Petro funkcija yra saugoti doktriną ir tiek. Visa kita turime reikalauti atsakomybės. Bet mes jautėmės saugesni, kaip kardinolas Ratzingeris Benediktas buvo popiežiumi, būtent dėl jo tokio įdirbio begalinio bažnyčios atžvilgiu ir dabar, tai pavyzdžiui, saugumo jokio nėra. Taip, saugumo mes neturim ir negali žinot, kas rytoj perskaitysi. Tikrai taip, tai ir ortodoksai, kai buvo Benediktas XVI, čia turbūt Gintaras pasakytų, tas dialogas ortodoksai, sako, tai mes dabar suprantam, apie ką eina kalba, mes atpažįstame kažkokią tai ateinančią tradiciją jo žodžiuose, jo darbuose. Taip. Važinėjo ir metropolitas Ilarijonas Alfėjevas, kunigavęs, tarp kitko, čia ir Vilniuje, ir Kaune, Lietuvoje. Dabar jisai yra antras žmogus po patriarchą Maskvos bažnyčiai. Kaip? Kur pasijas pagal matą. Taip. Kurgi paseno gyvas vaikas? Žinokit, daug visokių spėlionių, aš neturiu atsakymų. Jisai liko bažnyčios ir rašo, dirbo, kiek gali ir įsipaliks. Žinot, atvirai sakant, tai nėra tokios tradicijos katalikų bažnyčioj. Dabar dabartinis popiežius pareiškė, kad neseniai pareiškė, žinot, jis pareiškė minčių, kad už 2 metų jis irgi jau pasitrauks. Tai ką mes turėsime porą popiežių pensininkų? Atrodo, kad jau savo mirtį planuoja, ten buvo kažkaip atėjimą viršun. Tai čia labai nesveikata yra. Ir matot, ta Petro misija yra eiti iki galo ir mirti. Ką padarė Jonas Paulius? Jo, Jonas Paulius. Tai nežinau. Aš tai susidūriau su tokiu dalyku, kadangi mane visai domino ir ortodoksų, ir katalikų pasaulis, sakau, čia pagal mano giminę. Aš visą ką klausiau, kodėl būtent kunigų katalikų, ir nesai buvo tokia kelionė į Gruziją, ir tose bažnyčiose žiūrėjau, kaip meldžiamas, į tą liturgiją klausiau. Ir klausiau, kodėl vis dėlto taip yra, kodėl taip katalikų bažnyčia nuėjo kitų kelių, o vis dėlto ortodoksai, ir Gruzija, reiškia, jie išlaiko tas senas tradicijas ir jie meldėsi tuo senuoju būdu. Tai, labai žinomas kunigas, kurį visai turbūt pažįsta, man pasakė taip, ortodoksai liko, reiškia, kažkokiam amžiui, nieko nebesivysto, reiškia, ortodoksija, o, reiškia, katalikybė perplišo uždangą šventyklos ir visas šitas, reiškia, atsidarė visiems žmonėms, tapo visiems prieinama ir todėl mes, reiškia, esam tie pažangus, kurie einam į priekį, o ortodoksija yra sustabarėjusi ir laikosi labai tų senų tradicijų. Čia man buvo toks paaiškinimas. Uždanga suplyšo ir visi iš šventovės išbėgiojo. Jo, man tas irgi labai Tarp gražiai. kitko, aš atsakymą manau, kad galima rasti 1874 metų Rytų patriarchų enciklikoje. Yra tokia enciklika, kurią pasirašė 5 ir 6 patriarchai, kuri būtent kalba apie ortodoksų bažnyčios tradicijos sampratą ir tikėjimo saugojimo sampratą. Ir būtent tie patriarchai sako, kad ortodoksų bažnyčioje apeigų ir dogmų negalėtų pakeisti nei joks vyskupas, nei joks patriarchas, nes ortodoksų bažnyčioje tikėjimo sargais yra laikoma Dievo tauta. Ir dėl to dogma arba apeigų radikalų pokytį gali įvesdinti tik tais visuotinis susirinkimas. O tokio nuo 787 metų nebuvo. Ir dėl to, kad ir ką darytų Putinas, kad ir ką darytų Lukašenka, jie niekada nepakeis 2 dalykų – apeigų ir tikėjimo. Tai yra neįmanoma. Jo, tai prasme, pas katalikus lygiai tas pats. Čia yra bendras supratimas, kaip įvyksta tikėjimo turinio atskleistis. Tai
yra tokia savoka sensus fideli. Ir supratimas, kad Dievas jisai atskleidžia. Nes šitoj vietoj yra ta dialogas arba polemika katalikų su ortodoksais, kad pas mus atsiranda tam tikrų naujų dogmų tikėjimo. Ja? Tai šitoje vietoje polemikos kaip ir iš principo nėra kontroversijos, bet vien dėl to, kad mes laikomės iš esmės tų pačių principų, kaip gali vykti žinojimas pas mus apie tai, kas yra iš Dievo. Tai esminis dalykas ir katalikybė yra lygiai tas pats, kad be Dievo tauta yra Kristaus kūnas. Ir per amžius atsiskleidžia Kristaus kūno tiesa ir tai atsiranda kaip nepalaužiama tradicija. Vadinasi, tikėjimo tiesa, jinai te gali būti toliau atrandama kaip tikėjimo tiesa. Atrandama. Šitoj vietoj popiežiaus mūsų katalikų bažnyčioj jis nėra tikėjimo naujų tiesų, jis negali skelbti naujų tiesų. Jis gali tik tai patvirtinti tai, kas yra per amžius. Ir pavyzdžiui, Marijos žengimas į dangų, kaip tikėjimo tiesa, kurią mes katalikai priimame, jinai remiasi jos šaltinis, kada sugalvojo popiežius 20 amžiuje, tai yra Durmicio arba Marijos užmigimo šventė, kuri pirmiausiai yra pirmai užfiksuota kažkokioj tai rytų bažnyčių, šito tiks negaliu pasakyti. Tai yra ta tradicija, kurie galų išsiryškėjo. Galbūt kažkada tai ši tiesa taps ekumeninė. Gal ortodoksams jos iš vis nereikia kaip tiesos, nes jinai tiesiog ir taip buvo kaip tradicija. Tai bet kokiu atveju, tai ką sakė Gintaras, kad sensus fideli yra lotynų samprata, be šitos sampratos neegzistuoja, Dievas kitaip neviloja visą. Nėra pranašų, nėra visažinių, tik tais šventoji dvasia, kuri savo buvimą atskleidžia per šimtmečius Dievo tautoj ir tai yra tradicijos pamatas. Jokių išmislų, jokių reformų, tai yra šventosios dvasios išskleistis, jinai išskleidžia. Todėl ir liturgijos samprata, pavyzdžiui, katalikų bažnyčioj yra vadinamasis organinis vystymasis. Šia prasme, pavyzdžiui, tridentų susirinkimas. Kas buvo tridentų susirinkimas? Tridento mišios, ne? Tai yra nieko naujo. Jie tiesiog suvedė, išgrynino tai, kas buvo, kaip jie ir suprato, kad mes išgryninom tai, kas buvo Švento Grigaliaus laikais. O užtarimo malda mišių metu? Prašau? Užtarimo malda mišių metu. Kokia ta malda? Užtarimo. O kokioje vietoje? Čia yra kaip eksorci... Ne, Bet mišių metu labas. Jūs kalbate apie kokią... Apie Marikumarį vizitą į Lietuvą. Apie kokią? Marikumarį toksai buvo atvažiavęs į Lietuvą. Nepažįstu. Gedimino bažnyčia, paprastas sekmadienio mišios. Marikumarį visą savaitę kartu mišias laiko kartu su visais kunigais. Ir užtarimo malda, kurios metu visų prašo užsimerkti. Man ir tai meditatyva buvo, svarbi įsivaizduoti, kaip Jėzus ateina tavo bučiuoja iš ant rankų, gydo tavo žaizdas ir atleidžia tavo skausmus. Apie gailestingumas plakatą bažnyčia, čia humoras palyginus su tokia užtarimo malda. Tai... Nebelieko jokios nuodėmės, jokios mišys nebeliko. Tai aš nuo kitų cirkų aš... Tai visiškai mišių metu, ta prasme. Tai čia yra cirkas. Aš tai pabrėžčiau tam tikrus... Tai yra cirkas, tai žinokit, tiek jūs Aš, pavyzdžiui, mačiau... Tam žmogui paprastam daryti, kuris neina, dar nėra, sakysim, nesigilina, taip, jis, reiškia, yra toj tradicijai, tikėjimo ir jis... Toliau pakutoje buvo visi šitą savaitę. Aš tai jums pabrėžčiau vieną dalyką, kad yra iš tiesų labai didelis pavojus, apie ką kalbėjo jau dėstytojas, sudievinti bažnyčios hierarchiją. Nes, pavyzdžiui, tuo laikotarpiu, apie kurį mes šnekame, Kirilo Jeruzaliečių laikotarpiu, 4 amžiuje, absoliuti dauguma visuotinės bažnyčios vyskupų buvo arijonai, buvo eretikai. Ir tokiais buvo pripažinti ir tokie vyskupai kaip Atanasas Didysis, tai buvo mažuma, kuri buvo persekiojama, tremiama
tremiama, kankinama ir taip toliau. Tuo metu didžioji dalis žmonių, kurie nešioja vyskupiškus rūbus, buvo priimami imperatoriaus ir turėjo poziciją valstybėje, buvo eretikai. Ir tokių atvejų bažnyčios istorija yra labai daug. Dėl to būtent labai svarbią vietą turi užimti būtent tikėjimo sąmoningumas, nes ką rodo va šitas egzistavimas katechetinių ir mistagoginių praktikų, nes Kirilas Jeruzalietis jis irgi, nors jisai nebuvo toks drąsus kaip Atanazas Didysis, ir jis dažnai bandė kažkokius kompromisus kurti su arijonais, kažkaip išsaugoti savo vietą, bet jisai vis tiek tyliai ramiai savo katechetinėse paskaitose ir mistagoginėse užsiėmimuose jis bando išmokyti Nikėjos tikėjimą, nenaudodamas tų žodžių, kurie buvo Nikėjos susirinkimo tokie nauji garsesni, o stengdamasis laikytis Biblijos teksto, bet jis vis tiek tyliai ramiai bando išmokyti Nikėjos tikėjimo krikščionius. Nes tuo metu nebuvo tokio supratimo kaip krikščionis, kuris nelabai supranta, kas vyksta ir nelabai jis gilinasi ir panašiai. Nes būtent tikėjimo požiūriu, aš tarkim turiu močiutę, kuri yra ortodoksė 20 su viršų metų, ji perestroikos metais atsivertė, buvo anksčiau komunistė ir su ją bendraujant, taigi vaizdžiai matosi, kad nors žmogui virš 70 metų, bet jisai supranta geriau negu tam tikri teologai, kas yra sakramentas ir kas yra malda ir kas yra bažnyčia, dėl to, kad ji diena iš dienos meldžiasi, diena iš dienos dalyvauja sakramentuose ir dalyvauja bažnyčios gyvenime. Ir dėl to turi tą supratimą, nes čia nereikia būti teologijos mokslo daktaru, kad žinotum, kas yra malda. O, kaip sako Abba Evagrijus, reikia melstis tam, kad suprastum, kas yra malda. Ir kitokio kelio nėra. Ir būtent vyskupas jisai padėdavo tą gilinti žinojimą, bet negali būti krikščioniu ir nesidomėti visiškai, kas vyksta. Nes mes apie tai dabar kalbėjom, kad turi būti taip pat ir supratimas. Ir čia aš norėčiau pacituoti teksto vietą Kirilo Jeruzaliečio, kad jisai kalba apie krikšto sakramentą ir iš tikrųjų apie bet kokį sakramentą apskritai. Jisai sako, kad jei randiesi čia kūnų, bet nesąmoningumu, čia jisai vartoja žodį dianoje, tai tą racionalų mąstymą. Tai būtent, jeigu randiesi čia kūnų, bet nesąmoningumu, tai šitai beprasmiška. Ir antroj pastraipoj jis sako, prie kubilo kažkada prisiartino Simonas Magas, krikštijasi, bet nebuvo apšviestas. Kūną nuplovė vanduo, bet širdies neapšvietė dvasia. Ir čia buvo užduotas klausimas apie tai, kas toks Simonas Magas, mes paskaitysime, bet prieš tai būtent aš norėčiau atkreipti dėmesį į tai, kad dažnai žmonės labai nusivilia bažnyčią dėl to, kad, sakyčiau, jie nėra supažindinti su bažnyčios istorija, nes būtent tokių atvejų, kad būtų klydę daugelis vyskupų bažnyčios, aritmetiškai daugelis, tokių yra buvę. Kad būtų ekskomunikuotas popiežius, tokiu atveju taip pat yra buvę. 5. visuotinis susirinkimas ekskomunikavo Honorijų popiežių. Tai mes turime Renesanso popiežius. Taip. Ir dėl to nereikia galvoti, kad jeigu žmogus jisai užima postą, tai automatiškai važiuosi vyskupas. Taip. Ir čia yra didelė bėda, pavyzdžiui, katalikų bažnyčiai po pirmo Vatikano susirinkimo, kai yra pabrėžiamas popiežiaus neklystamumo dogma. Tai reiškia, mūsų tikėjimas jisai nieko naujo nepasako, nes Petro autoritetas, Romos autoritetas, jisai buvo jau nuo senųjų laikų. Šitoje vietoj tas pats Nikėjos susirinkimas įvyksta todėl, kad popiežius legatas atvažiavo ir jis įvyko ir jisai tiesiog patvirtina tai kaip ekumeninis susirinkimas. Nes Roma taip pat pasisako už. Tai šitoje vietoj, kur yra bėda, kada popiežius pradedamas sudievinti. Kad kiekviena jo ištarmė matyti ateina iš šventosios dvasios. Tai yra visiškai netiesa. Nes popiežius pareiga, Petro ofiso pareiga yra tvirtinti savo brolius tikėjime. Ir šiukštu negalima sudievinti jokio žmogaus.
Ir čia iš tikrųjų va, ta mistagoginės savimonės poreikis yra labai didelis. Tai yra, ir ypatingai šiais laikais, tai yra kuo sąmoningesnis būvis šventojoje dvasioje, tavo krikščioniškoje praktikoje ir kuo gilesnis atsivertimas ir iš to kylantis darbai. Tik tais tai garantuoja tikrą tikystę. Ir va tai, ką Gintaras pasako apie Atanazą, dar galima ir paminėti būtent hezikastų tradicijos arba tų metų vienuolių reikšmę, kurie buvo tikra tikystės laidas, nes jų tas įsišaknyjimas maldoje ir ta lex orandi juos vedė prie lex credendi patirties. Tada, kada visgi arijonų erezija, jinai leidžia krikščioniui pasijusti stipriu pasaulyje. Tai yra puikybės ideologija. Tu tiki į super žmogų. Ir tu tiki, kad tavo visas šventėjimas iš esmės yra tapsmas super žmogumi. Ir čia yra iš esmės panaikinamas nusižeminimo supratimas, kad tikėjimas tave veda į tą giluminį perkūrimą ir tavo vaidmuo tame perkūrime pirmiausia prasideda, tavo tikėjimas matuojamas tavo valios stiprumu, tikėjimo valios stiprumu, dorybės galia, kiek tu sugebi nusižeminti realiai ir leisti Dievo veikimą. Tai štai čia pareiga kiekvieno krikščionio būtent žengti šituo keliu. Nes lex orandi, tą norėjau irgi pabrėžti mintį, tai yra šventosios dvasios būvis mumise. Ir jis gali būti, ir būtent jis atskleidžia visą tikėjimo tiesą. Būtent šventoji dvasia. Čia kai yra lex credendi. Todėl negalima pamaldus žmogus, jis buvoja teisingai Dievuje. Jis turi teisingą žinojimą apie Dievą, tai reiškia teisingą tikėjimą. Vadinasi, įsibuvimas maldoje ir pirmiausiai eucharistinėje maldoje, tai yra Kristaus kūno, Kristaus maldoje ir yra pamatas mūsų tikėjimo, teisingas įsibuvimas. Ir čia mus moko ta mistagogija. Šitoje vietoje irgi, šitoje visoje diskusijoje norėčiau pabrėžti, nepabrėžti, bet duoti ir pavyzdį, bet kartu labai aktualų pavyzdį. Iš to, ką mes kalbėjome apie metoche, apie dalyvavimą Dievo prigimtyje, kyla vakarų liturginėje tradicijoje savoka, tarsi popiežius Pijus X savo encikliko itališkoje bulėje, motu proprio apie sakralinės muzikos reikšmę, jisai grąžina tą dalyvavimo dieviškose dalykuose aktualumą. Antras Vatikanas irgi kartoja šitos dalykus, atsiremdamas į tą liturginį sąjūdį, kurį pradėjo sakykime taip, Solemo benediktinų vienuoliai, iš kurių kilo ir atfontas, tik tai mes grįžome prie senojo Solemo, kuris egzistuoja Fongombo ir taip toliau, kitose vienuolynuose nereformuotos liturgijos, bet būtent tai yra Solemo įkūrėjas Dom Prosper Guéranger, kuris pradėjo šį liturginės savimonės atgimimą ir ilgainiui iš čia kilęs sąjūdis, ypatingai jau oficialiai pradėtas belgų vienuolių, jis labai sąmoningai suformavo liturginio atsinaujinimo arba liturginio judėjimo programą, kuriame irgi esmė yra samprata dalyvavimas sakramentuose. Ir čia atsiranda savoka aktuoza participacijų lotyniškai. Ir savoka, kuri ateina į Antro Vatikano susirinkimo dokumentą konstituciją apie liturgiją Sacrosanctum Concilium. Viskas labai gražu.
Ir ką mes matome, kaip verčiama ta sąvoka. Jeigu sąvokos esmė yra atliepti tai, kas čia rašoma, apie ką kalba mistagoginė tradicija, tai yra dalyvavimas Dievo prigimtyje. Vadinasi, žodis aktuoza, jis atliepia, tomistinę sampratą apie aktus, tai yra visgi tas grinasis aktas, kuris nusako Dievo prigimtį. Ir šis sąvokas staiga, pavyzdžiui, lietuvių kalboje tampa išversta kaip veiklusis dalyvavimas. Taip, tai yra oficialus, ir ką mes matome, dokumentuose veiklusis dalyvavimas, angliškai active participation ir taip toliau. Ir mes matome, reiškia, tokį balionėlius per mišias, bučiavimasis, plojimai ir kas tik tai nori. Tai yra, kuo daugiau veiksmo, tuo daugiau yra to aktyvaus dalyvavimo. Ir kiek tikėjimas yra neteisingas. Ir tas neteisingas tikėjimas vyksta, didžiojo bažnyčios dalyje. Vis dar. Ir ant kiek yra svarbu suvokti tradiciją ir ją praktikuoti taip, kaip jinai per amžius buvo, ir formuoti tą savo valią, kad nepasiduotų tokio masto klaidatikystei. Tai va čia yra ta problematika, vėlgi, su kuria mes čia ir dabar susidurime. Ir tai itin labai svarbu, nes mes matome, kaip jie sako, katalikai, mes nežinom, ką rytoj popiežius pasakys. Mums baisu. Ir aišku, mano draugai, kurie labai džiaugiasi ir priema tai kaip šventosios dvasios aktą, jie dabar išsigandę, nes jie saugo savo tikėjimą. Nes tam, kad buvotum kaip katalikas, tu turi gyventi Kristaus ramybėje ir tikrume, ant stipraus tikėjimo pamato. Vadinasi, tavo valia turi būti netrikdoma. Vadinasi, jie blokuoja informaciją, kur ateina iš Romos, nes jie jos bijo dabar, šiuo metu. Ir čia atsiranda vėlgi svarba tikėjimo sąmoningumo. Mes turime tvirtą apaštalų tikėjimo pamatą. Kas yra katalikai? Katalikų bažnyčios katekizmas yra puikus, tiek Jono Pauliaus II, tiek Benedikto XVI. Naudokime, skaitykime, gilinkimės. Ir bažnyčios tėvai. Taip, tai tą mes ir darom kartu su mūsų broliais ortodoksais, kurie ant to paties pamato. Tai čia ką Gintaras pabrėžė, tas ypatingai sąmoningumo buvojimas, ne tik tais tokiu būdu, mes patirime šventąją dvasią, ypatingai jos veikimą ateidami į Eucharistiją. Ir to pakanka. Sakykime taip, to pakanka. Nereikia įtikėti į jokius kitus lyderius. Kiti lyderiai yra skirti tam, kad įgalintų Eucharistiją. Kad ją įgalintų dėka savo šventimų. O mūsų pareiga formuotis, kad būtume mielesnis kvapsnis. Tai aš norėjau dar šiek tiek paaiškinti tą citatą, kurią paskutinę sakiau, kad prie Kubilo kažkada prisiartino Simonas Magas, krikštijasi, bet nebuvo apšviestas. Tai va, gal tu galėtum perskaityti ištrauką nuo čia iki pabaigos, kur ta tema baigėsi. Iš apaštalų darbų. Mieste buvo vienas žmogus vardu Simonas. Jis vertėsi žiniavimu, stebindamas Samarijos gyventojus ir girdamasis esąs nepaprastas. Ir visi nuo mažo iki didelio prie jo šliejosi ir sakė, jis yra Dievo galybė, vadinama didžioji. Žmonės prie jo šliejosi, nes per ilgesnį laiką buvo apsukęs jiems galvas savo kerais. Bet patikėję Pilypų, skelbiančių gerąją Dievo karalystės naujieną ir Jėzaus vardą, ėmė krikštytis vyrai ir moterys. Simonas taip pat įtikėjo ir pasikrikštijęs visur sekiojo Pilypą. Jis buvo apstulbintas, matydamas nepaprastus ženklus ir didžius stebuklus, kurie dėjosi po jo akių. Apaštalai Jeruzalėje išgirdę, jog Samarija priėmė Dievo žodį, nusiuntė tenai Petrą ir Joną. Šie atvyko ir ėmė melstis už samariečius, kad jie gautų šventąją dvasią. Mat ji dar nebuvo nei vienam jų nužengusi, ir jie tebuvo pakrikštyti Jėzaus vardu. Tuomet apaštalai dėjo ant jų rankas ir tie gavo šventąją dvasią.
Pamatęs, kad apaštalų rankų uždėjimu teikiama dvasia, Simonas pasiūlė jiems pinigų ir prašė: duokite ir man tą galę, kad kam uždėsiu rankas gautų šventąją dvasią. Bet Petras tarė jam: kad tu pražūtum su savo pinigais, jei sumaniai už pinigus nusipirkti Dievo dovaną. Šitame dalyke tu negali turėti nei mažiausios dalies, nes tavo širdis Dievo akivaizdoje neteisi. Verčiau apgailėk šią savo nedorybę ir melsk Viešpatį, gal jis atleis tavo širdies paklydimą. Kaip matau, tu pilnas tulžies ir esi nedorybės pančiuose. Simonas atsakė: melskite už mane Viešpatį, kad manęs neištiktų jūsų žodžiai. Viskas. Tai vienas svarbiausių dalykų, kurį komentuoja būtent šventas Kirilas Jeruzalietis, yra vieta, kur jis girdėjote, Simonas atsipriėmė krikštą. Jis nuėjo ir pasikrikštė, pamatęs, kad žmonės išgyja, kad žmonės patiria stebuklus. Ir apie tai būtent Kirilas rašo, kad krikštėsi, bet nebuvo apšviestas. Kūną nuplovė vanduo, bet širdies neapšvietė dvasia. Ir vėliau yra įspėjamas žmogus, kuris ruošiasi krikštui. Jeigu tu liksi savo blogame pasirinkime, tai tau pamokslaujantis nebus kaltas, o tu nesitikėk įgyti malonę. Vanduo tave priims, o dvasia nepriims. Tai va, tai čia viena iš esminių minčių, kas liečia krikšto sakramentą ir susijęs su kitais sakramentais, kad jeigu nėra ketinimo, tai Dievo malonės žmogus ir negaus. Ta pati mintis, kurią mes daugelį kartų šnekėjome. Šiuo atveju Simono mago ketinimas buvo iš puikybės įgyti kažkokią galią ir jis dėl to norėjo sakramentų. Iš pradžių jis norėjo krikšto, po to rankų uždėjimas, tai čia buvo sutvirtinimas arba patepimas mira, ir sutvirtinimą sakramentą jį gali teikti tik tais per vyskupą, dėl to paprašė galios, kad jį padarytų lygų apaštalam, tai yra ta, kuris galėtų uždėti rankas ir teikti sutvirtinimą. Tai va, tai vėliau ir būtent norėjimas pinigais ar kitom gerybėm išprašyti iš bažnyčios hierarchijos, kad jį suteiktų kunigystę ir viskupystę, buvo atitinkamai pradėta vadinti Simonija nuo šito Simono mago vardo. Bet šiame tekste tai pirmiausiai liečiamas yra krikštas. Tai labai svarbu, kad krikštas tai nėra magija ir krikštas, kaip ir kiti sakramentai, priklauso nuo žmogaus intencijos, nuo žmogaus noro, nuo žmogaus ketinimo, su to, ko jisai prieina prie to kubilo ar prie tos miros, koks yra jo ketinimas. Tai yra svarbu sakramente, labai svarbu. Čia tik tai gal, ką ir nuorodos mums nurodo į tas vietas, ypatingai laiško Romiečiams 6 skyrius, kur apaštalas Paulius nusako, kas yragi krikštas. Krikštas yra mirtis Kristuje. Tai pacituosiu gal tada tekstą toliau, nes aš galvoju, gal laiko mažokai ir nepradėti apie tai šnekėti, bet čia sakoma taip: kūną nuplovė vanduo, bet širdies neapšvietė dvasia. Kūnas pasinėrė į kubilą ir pakilo iš jo, bet siela nepasilaidojo su Kristumi ir su juo nesikėlė. Tai, ką mes irgi vis šnekame ir kad visgi bet koks širdies puikavimasis, o nesugrūdimas ir mirtis Kristuje yra tuo pačiu šventosios dvasios atmetimas. Šventoji dvasia negali būti tik tai sugrūdusių širdį, prisimėm Psalmę 50, mirštant Kristuje įvyksta sinergija. O tam, kad tai įvyktų, turi būti tas gilusis troškimas. Ta meilė visą laiką yra nusikryžiuoja. Čia ypatingai prisimenant Ignaco Antiochiečio laiškų seriją, kai jis rašė bendruomenėm vežamas mirti į Romą. Ypatingai paskutinis laiškas romiečiams.
Tai ką? Tai tuo galim užbaigti šiandienos pokalbį. Ačiū visiems. Tada perskaitysime maldą.